Net ir pasaulinius laurus skinantiems sportininkams koronavirusas atnešė sunkmetį. Buvo atšaukti arba atidėti kai kurie sporto renginiai, kurie nepertraukiamai vyko nuo antrojo pasaulinio karo laikų. Tačiau sunkmetis sporto pasaulio viršūnėlėms atrodo visai kitaip nei vidutinį atlyginimą uždirbančiam žmogui. Čia pajamos skaičiuojamos milijonais. Pristatome daugiausiai uždirbančių pasaulio sportininkų top 5. LeBronas Jamesas. Šis legendinis krepšininkas per metus uždirba 88,2 milijono dolerių. NBA žvaigždė 2018 metais prisijungė prie Los Angeles Lakers pagal 4 metų 153 milijono dolerių sutartį. Lengvojo bei sunkiojo kraštų pozicijose žaidžiantis 35-erių amerikietis yra laikomas vienu geriausių visų laikų krepšininkų. LeBronas 2019 metų vasarį tapo 5-uoju krepšininku, kuris pelnė 32 tūkstančius taškų per NBA karjerą. Ir aplenkęs Michaelą Jordaną, visų laikų rezultatyviausių krepšininkų sąraše pakilo į 4-ąją vietą. Neymaras. Profesionalus 28-erių Brazilijos futbolininkas Neymaras per metus uždirbo 95,5 milijono. Iki 2022 metų birželio jis yra pasirašęs 5 metų kontraktą su Paris Saint-Germain, kur atlyginimas siekia 350 milijonų Amerikos dolerių. Šios futbolo žvaigždės perėjimas iš Barcelonos į Paryžių yra pats brangiausias pasaulyje – 263 milijonai dolerių. Tiek Prancūzijos klubas sumokėjo futbolininkui dar prieš jam pasirašant kontraktą. Lionelis Messi. 33-ųjų argentinietis legendinis futbolo žaidėjas Lionelis Messi 6 kartus buvo apdovanotas FIFA kaip metų žaidėjas. Taip pat 6 kartus gavo Europos Golden Shoe apdovanojimą už aukščiausią rezultatą žemyne. Per pastaruosius metus jam pavyko uždirbti 104 milijonus dolerių. Dabartinė jo sutartis su Barcelonos klubu yra sudaryta 2020-2021 metams ir kasmet jam išmokama daugiau nei 80 milijonų dolerių. Jis taip pat jau ilgą laiką bendradarbiauja su Adidas. Argentinos superžvaigždė pradėjo ir savo drabužių liniją. 2019 metais Barcelonoje atidarė savo pirmąjį mažmeninės prekybos tinklą The Messi Store. Cristiano Ronaldo. Legendiniai futbolo žvaigždė 35-erių portugalų futbolininkui Cristiano Ronaldo per pastaruosius metus pavyko uždirbti 105 milijonus dolerių. Portugalijos žvaigždė prie Juventus prisijungė 2018 metais po 9 metų su Madrido Real. Jis priėmė 4 metų sandurį, kurio vertė siekė 64 milijonus Amerikos dolerių. Cristiano Ronaldo yra labiausiai sekamas sportininkas socialinėje žiniasklaidoje. Jo Instagram sekėjų skaičius šiais metais pasiekė 200 milijonų. Roger Federeris. Pirmoje vietoje daugiausiai uždirbusių sportininkų penketuke karaliauja 38-erių šveicaras Roger Federeris, tituluojamas geriausiu pasaulio tenisininku. Daugiausiai pasaulyje uždirbančių sportininkų viršūnėje jis stovi pirmą kartą. Nepaisant koronaviruso krizės, dėl neįtikėtinai pelningų sandorių per metus jis uždirbo 106,3 milijono dolerių. Federeris per savo karjerą yra laimėjęs net 130 milijonų dolerių piniginių prizų.